Na, ką buvom sumanę, didžioji dalis pavyko. Sumanėm kovoti iš visų jėgų, nepasiduoti. Manau, kad davėm visai neblogą kovą, didžiąją laiko dalį. Buvo trečiam kilny, gal buvo kelias minutės, kada mačiau jau pas mūsų žaidėjus tokius truputį nuleipusias akis, tas man nepatiko, bet po to mes sugrįžom. Ir na, toks jausmas buvo ketvirtam kilny, kad galėjo baigtis ir ties 10. Nepataikėm gerų gilių metimų, jie po to susimetė. Bet bendrai, overall paėmus, tai aš visai patenkintas šitą varžymą. Dėl gynybos, aikštę pasiginėt neblogai, Žalgiris prametė ne vieną tritaškį. Nu, rizikavom. Rizikavom, ten nebuvo neblogai. Jeigu sąžininkai, ten buvo blogai. bet kažkurį tą laiko tarpą pasiteisinti. Jau mėnesį laiko iki sezono buvo susirinkę, dabar dvejas oficialios rungtynės, sužaidė draugiškų rungtynių keletą. Ar jau matote pagrindinius komandos lyderius, akcentai kažkokie dėliojasi, kas pateisina lūkesčius, kas galbūt dar turėtų pasitempti? Na, nenoriu labai lysti į virtuvę giliai. Yra žaidėjai, kuriems dar reikia pasitempti, jie tą žino. Mes dirbam su jais, tikim. Investuojame jos daug energijos, o lyderiai, na, vienose varžybose bus vienas, kitose varžybose bus kitas, manau, nebus taip labai ryškiai išreikštas. Nu ką, reikia pripažinti, kad sunkios dienos mums buvo, labai komanda užvirusavo, vakar tai iš viso, arba, sakysim, tikrai nekokia sveikata buvo, turbūt kokiem gal 8-7. Taip kad buvo dar net ir galimybių, kad atkelsim šitas rungtynes, bet kažkaip paskui gavosi, kad nu, pasijuto normaliau iki bent jau kažkokios tai kondicijos žaisti. Sakau, iš to situacijoje vėl reikia išskirti kažkokį tai žaidėjų charakterį. Aišku, dėl šitų visų dalykų negalėjom išpildyti daug, kad tikrai galvos nedirbo, ypač pirmą pusę, kai ko gero tu ant tualeto prasėdi. Nėra taip jau lengva išpildyti tas visas detalės, taip kad tikrai galim būti patenkinti šitom rungtynėm ir pergalę, ir dabar svarbiausias dalykas dieną pailsėti ir atsigauti fiziškai. Nustebino ko nors varžovai? Nu, kaip žaidė savo krepšinį, tikrai turi neblogą ritmą komanda, žaidžia agresyviai, žaidžia ant baudos ribos, kas yra super, yra jaunų talentingų žaidėjų, įdomi komanda tikrai. Trejas rungtynės į LKL sužaistas, ką apie komandos naujokus galit pasakyti, Zakas Lydė atrodo solidžiai polime, ką kiti? Taip, žinote, kaip ir kiekvienais metais yra, kurie įsivažiuoja greičiau, kurie lėčiau, taip bus visą laiką, vieni geresniai formoje, kiti prastesniai, čia apie žaidėjus spręsti po trijų rungtynių, tai nėra turbūt logikos iš tikrųjų.